Sveiki, noriu šnektelėti apie peilio laikiklį, tokį, koks jis būna ant daugumos turistinių peilių, ir apie tai, kaip žmonės dažniausiai jį neteisingai naudoja. Tai, kaip žinia, šitas peilio laikiklis yra skirtas tam, kad aš nepamesčiau peilio, jeigu įsidėjau kišenę, šita dalis labai tvirtai laiko. Tai kaip dažniausiai žmonės nešioja peilius, kai turi tokį laikiklį? Jie deda laikiklį į vidinę kišenės dalį, o peilį palieka išorėje. Tai yra patogu, pasimti peilį, nereikia kažkur kišti rankos į kišenę, bet yra bėda, kad jeigu aš užkabinsiu, tai man arba peilis išplėš kišenę, arba atsilenks va šita dalis ir tiesiog bus tarpas ir jinai nebefunkcionuos. Aš pats jaunystėje ne vieną peilį tokiu būdu esu sugadinęs. Tai kaip reikėtų tokį laikiklį naudoti? Peilį kišu į vidinę kišenės dalį, laikiklį palieku išorėje, peilis puikiai laikosi, aš jo nepametu, nes jisai prispaudžiamas yra ir kūno, ir šito laikiklio. Kai reikia įsitraukti, čiupau už galiuko, išsiėmiau ir galiu naudoti peilį. Aš pats peilius pratybose nešioju ant juosmens, tai įsikišu šitaip, bet tokiu principu, matote, čia yra laikiklis, kuris laiko, kad nepamesčiau peilio, peilis tvirtai prispaustas, jisai tikrai neiškris, kai reikia įsitraukti, tiesiog čiumpi ir išsiėmi. Jeigu aš užsidėsiu tokiu būdu, kaip dažniausiai žmonės nešioja, sėsdamasis aš galiu užkabinti peilio apačią ir tada visų savo kūno svorio atlenksiu, šitą dalį jinai atsilenks tiek maždaug ir tiesiog atgal jau nebeatlenksim, bus labai sudėtingas procesas pataisyti tokį peilį ir greičiausiai reikės pirkti naują. Tai tiesiog nešiokite tvarkingai, taip kad nesulaužytumėt gero įrankio ir nepamestumėt peilio. Ačiū už dėmesį.